Gerai, turim svečiuose šiandien Ovidijų Ringį, malonu, kad atėjai. Malonu pakvietei. Ir darysim patį pirmą one-on-one podcastą, tai čia, kaip kažkas jau sakė, gal kopija, kažko, kažko ne, tai tikrai nieko nekopijuojam, tiesiog sugalvojam savo konceptą, kviesim irgi, ar matytų žmonės kitose podcastuose, ar jau esamus. Tai šiandien būtent pasikačiau žmogų, kuris man asmeniškai tikrai labai yra įdomu apie jį daug ką sužinoti. Ir jisai, kiek žinau, treniruoja. Turi savo komandą, taip pat ir yra profesionalus sportininkas, tai visą šitą šiam sužinosim. Ir pirmas klausimas tai būtų, ar galėtum papasakoti dabar apie save bendrai? Na, trumpai, iš esmės, tai aš esu Ovidijus Ringys, šiuo metu man yra 27 metai, Kaune dabar eina, kaip gyvenu, tik tais 3 metai, pats esu šilutiškis, po Šilutės persikeliau į studijas į Klaipėdą, baigiau Klaipėdos universitetą, kūno kultūrą ir sporto pedagogiką, kas leidžia treniruoti žmonės, būti kartu ir pedagogu ir kartu ir treniruoti žmonės, kaip ir minėjau. Tai čia iš esmės būtų toks trumpa biografija apie mane. Kaip ir Kaune. Jo. Kaune pats atsiradimas iš tikro buvo beproto spontaniškas ir labai greitas. Su žmona paskutinį laikotarpį gyvendami Klaipėdoje taip svarstam, kad reikia kažkokių pokyčių, nes nu, jau tiesiog tokia stagnacija, kuri nevedė niekur, morališkai nebebuvo malonu. Ir tiesiog norėjom kažką keisti. Tai netikėtai per draugus, kauniečius gavosi taip, kad jie, va, sako, čia atsidaro naujas klubas, taip ir taip, visa kita, čia jums sako, reikia turyti Kauną. Ir taip gavosi, kad nuo to pokalbio užtruko 2 savaitės, kai atsidūriau Kaune. Žmona dar savaitėlę Klaipėdoje, nes kadangi dirbo mokytoja kaip tik to laikotarpiu, jos taip greitai neišleido. Aš profesijos nepakeičiau nuo trenerio prie trenerio. Ir staigiai nuvariau, parašiau pareiškimą, sakau viskas, draugai surado būtą čionai, Kaune patys net nebuvo matę ir savaitės pradžioje pirmadienį padėjau pareiškimą, penktadienį jau buvau Kaune, o šeštadienį į darbą. Tai toksai labai labai spontaniškas, labai greitas pokytis gyvenime, kanėtinai kardinalus, bet turbūt nebuvo nei akimirkos, kur pasigilėtumėm to klausimu, kad išvykom iš tenai ir čia. Nors atvykus, būtent šio krašto gyventojai labai stebėjosi, kaip jūs iš tokio krašto galėjot pabėgti, taip gražu, visą kitą ir panašiai. Na, sakau čia vėlgi, kai esi iš tenai ir atvažiuoji tenai, patostogauti, pabūti yra vienas dalykas, kai gyventi yra kas kita. Tai kiekvienas turi savo atrasti savo vietą, kuriems smagu, kuriems ir gera. O dabar toks klausimas irgi įdomu, tai džimas. Kuris pirmas džimas buvo, kur būtent pradėjai dirbti Kaune? Kaune buvo Republic Gym, tai tenai buvo mano pirmoji darbo vieta būtent Kaune ir tenai pradirbau beveik 2 metus, nepilnus. Ir šio laikotarpiu tai Fitness Academy dirbam, tiek aš, tiek žmona, nes irgi jinai iš mokytojos perėjo, nu kaip jinai buvo grupinių trenerė, taip pat į Republicą perėjo dirbti, tai tenai irgi grupinės vedė, kartu ir salėj treniravo, o šio laikotarpiu lygiai taip pat su manim kartu išėjo į Fitness Academy. Ir tenai dirbom lygiai, nu, grupinių nebeveda, dirbom tik tais su asmeniniais klientais. Nu, realiai smagu, kai būdų visiek vienoje vietoje, visa kita. Tai, faktas iš tos pusės, nes, nu, sportas realiai kaip ir suvedė, lygiai taip pat iš esmės ir kartu tam pačiam gyvenime ir tęsiasi. O dabar toks klausimas irgi, man pačiam asmeniškai labai įdomu, kai tu pradėjai dirbti Kaune, kai atsikrausti į Kauną, ar buvo jau atėjus ta banga asmeninių trenerių, ar dar buvo tas momentas, kai, sakykime, buvo vertinami tie, tarkim, salės treneriai, kur būdavo ir papildomai vesdavai asmenį. Ar jau buvo tik asmeniniai, kur ten tu nusiperki, kaip sakau, tą patentą kažkokį ir dirbi? Republicas to laikotarpiu dar buvo vienas iš tų klubų, kuris dar turėjo trenerius, kuriems nereikėjo būtinai vesti asmeninių treniruočių. Tai svarbiausia buvo pats klientas, jo žiūrėti, bet kartu mes vesdavom ir treniruotės. Tai būdavo, nu, dalis papildoma viso to. Tai galimybė geresnė užsidirbti ir panašiai. Tai toksai mišinukas, sakykime, tarp viso to ir to. Tai iš vienos pusės žinoma, tai yra didelis pliusas klientui, nes tu visada atėjęs į salę, tu gali rasti trenerį, kurio pasiklausti, kaip daryti, ką daryti ir panašiai. Iš kitos pusės, tai yra dalinis minusas, nes tu negauni irgi tiek padėmesio, nes natūralu, kad rinka padarė savo tokį žaidimą, kuris, jeigu nori kažko gauti gero, tu turi už tai sumokėti. Turi gauti mokėti pinigus. Taip, tai čia dėja, tai tokia, iš vienos pusės
Davė, iš kitos pusės atėmė. Nu jo, aš šiaip atsimenu irgi, kai tik pradėjau dirbti, dar buvo tas, kad buvo tie salės treneriai, kur tu, kaip nuėjai, ten pataisai patari, žmogui paaiškini kažkiek, aišku, ten jeigu nori irgi asmeniškai, tai visai kitas dalykas, bet sakykim, tuo metu, pavyzdžiui, tas asmeninis treneris irgi turėjo netgi, kaip sakau, kitą vertę ir buvo kitas levelis, kad nu, nebuvo visi iš eilės asmeniniai treneriai. Taip. Buvo labai tokia, kaip sakau, atskirtis, o paskui atsirado tas toks momentas, kai, nu, ta prasme, prikepė kalną trenerių, kur ten average joe, toks kaip sakau, pasportavęs gal metus ar ten tik pradėjęs, pajauti, kad o, čia mano instra, aš noriu mokyti, žinai. Kaip pavyzdžiui, žinai, tikrai aš užskaitau, pavyzdžiui, tu esi specialistas, tikrai labai gerai žinai, ir aš tave seku ir visa kita ten yra, tikrai labai daugelis yra kitų, kur ten bando daro taip toliau, bet kai mūsų visus dabar sumeta, sakykime, į vieną tą kubilą, kažkaip labai pasidaro, sakau, liūna. Taip, pasakykime, iš tos pusės mano pati darbo pradžia, aš kai pradėjau dirbti, tai yra nuo 2012 metų, tai dar tie vat, būtent asmeniai treneriai, jie apskritai buvo tokia labai labai siaura niša ir tik tais per visą Lietuvą jų tik buvo keletą, kurie jau buvo žinomi tokie. Ir, jau krūčiausiai. Taip, bet kokiu atveju, iš esmės, kaip pavyzdys tas pats Paulius Ratkevičius, jisai vienas iš tų tokių pirmųjų, kuris tą tokį konceptą pradėjo įnešinėti turbūt. Ir dar vat, gyvenant Klaipėdoj niekas dar to praktiškai neužsiminėjo, kai aš tik pradėjau dirbti. Ir poros metų laikotarpį labai labai greitai viskas keitėsi, virto kitaip ir iš, sakykime, nu, iš Vilniaus atėjo į pajūrį visas tas. Nu, aš manau, kad šitas bumas vis tiek buvo ir tų klubų atsidarė labai daug. Taip. Begle, realiai džimpliusas atėjo tas didelis toks banginis, kur labai greitai išsivystė. Faktas. Jo, ten Lemonas labai pradėjo. Stipriai pakeitė rinką, Vas Expressas, džimpliusas, Lemonas, Fit Clubai, visi jie savo tą rinką savo šiek tiek, nu, ne šiek tiek, stipriai pakeitė. Jo, ir pasidarė tas konceptas, kad realiai atsirado grinai vat, tie asmeniniai taip. Ir visa kita. Gerai, dabar man dar įdomesis klausimas, kai aš tavęs klausiau, ten siunčiau klausimyną, nebendra, kai atsakinėjai, apie tavo pradžią sporto. Tai kai pradėjai sportuoti lengvą atletiką rašiai. Tai kaip sugalvojai nuo lengvos atletikos, ten ilgų nuotolių bėgimo, jeigu pamenu, iki grinai vat, kultūrizmo? Mano pirmieji žingsniai sporte, tai vat, sakykime, buvo lengvojo atletikoje, tai atsiprašau. Viskas gerai. Buvo 6 metai, kai pradėjau lengvą atletiką ir beveik 10 metų to užsiminėjau. Tai po to palaipsniui bėgant laikotarpiui kažkaip ta aistra, nu, tiesiog blėso. Neturėjau tokio super didelio potencialo, daugiau vėlgi buvo iš esmės pas manęs greitumas, jėga, visą laiką tas dominavo, bet kažkodėl mane treneris kišo pastoviai tos ilgus nuotolius. Aišku, tenai irgi pakankamai neblogai buvo. Viskas vystėsi kaip ir toks vaikiškai, bet kartu ir varžybos ir visa kita, ir tas konkurencingumas jis visą laiką buvo. Ir bėgant laikotarpį, kuomet ateidavo jau, sakykime, žiemos laikotarpis, visada pereini į maniežą. Nu ir tenai štangos, kersiniai, pilvo preso, visa kita. Nu ir jau tas nuo pat pirmų dienų, kai man dar buvo gal kokie 7-8 metai, mane jau tas pradėjo traukti, tiesiog natūraliai. Pats dar to net nesuprasdamas, kad vis dėlto, nu, tu natūraliai nori eiti į tą pusę. Na, jau. Bėgant laikotarpį irgi prasidėjo mokykloje, vyresnės klasės, automatiškai irgi ten štangelės, treniruokliai, visa kita, mokytojas leisdavo mums ten eiti, pasižaisti, ir tai automatiškai irgi tas pats tokį draivą įneždavo labai stipriai. Na ir bėgant taip laikotarpį, vienas iš mano geriausių draugų, kaip tik jisai pradėjo lankyti kačialką, dar tokia grinai hardkorinė, kur ateini, viskas surudyja pakankamai, viskas jo grinas padvalas toksai, kur sakau, ateini, jeigu ateini su šviesia maikė, po jos gali mes lauk, nes iš jos nieko neliks. Bet visa ta emocija, kai prisirenka didžiuliai vyrukai, prakaitas, tas, kaip sakau, testosterono perdėlktas sienos, visą kitą, tas kažkaip sukabino be proto ir nuo pirmo ateimo į sporto salę, grinai į tą tokį undergroundą, taip ir nebesinorėjo iš jo išeiti, vis atrodo, aš jau sekančią dieną vėl norėjau ir taip toliau, o jokingiausia dar tada to laikotarpiu buvo, sakykime, kai Šilutėj dar tų tokių džimų iš viso kažkokių stiprių nebuvo, tai buvo tokie grinai tik keletą padvaliukų, ateidavai, sumokėdavai ten 30 centų už vieną kartą, ir sėdėdavo toks vyrukas visada šiltas, žinai, pakankamai normaliai, ateidavai ir ten norėti, tai būdavo labai labai fun ir vat kai prisimeni, bet iš kitos pusės, kai prisimeni tą emociją, kokia ten būdavo, kad visi ateidavo dirbt, varyt, tai iki šioliai kartais atėjusi džimą to dar pasilgsti, kad žmonės pradėtų norėti to užsidegimo, kad jo būtų.
aš, pavyzdžiui, pats irgi nuo, kaip sakim, tos kačialkos esu pradėjęs, tai bent jau pastebėjau, kad vat, visur, kur nuvažiuoju, ir ten dabar Jūrbarką pas trenerį, kaip nuvažiuoju, ten irgi, sakim, toks old school stilius. Ten Hebra ta pati, 20 gal žmonių, tų pačių kur sukasi, bet visi visus pažįsta, su visais yra ta prasme ta šiluma, ar visi susirenka vienam bendram tikslui, pasportuot, pajaust kaifą, padaryti kažkokį progresą. Tai tas yra žiūri fainai. Ko dabar, ta prasme, aš šiaip nuėjus didelį džimą, tai visiškai atvirkščiai. Nu, dabar pasidarė tokia komercija, bet kokia atveju, tai ir kas gal, sakykim, iš tos pusės liūdna, kad netgi jeigu ir pabandytum pasidaryti pats kažką va tokio, hardkorinio, va tarkim, kaip pavyzdys, tas pas Iron Vytas buvo pasidaręs Vilniui Iron Hoodą. Labai liūdna. Nu, tiesiog neišsilaiko, nebėra tiek tos liaudės, kad tų tokių motivuotų žmonių, kurie būtent rinktųsi tą tokią vietą ir tenai atsiduotų. Na, bet yra kaip yra, prie rinkos reikia prisitaikyti, nieko čia nepadarysi. Nu, dauguma, žinai, nori fancy, šmancy, kad būtų... taip, kad būtų labai gražu, paprasta, komfortiška, ergonomiška ir taip toliau. Faina nuotraukytė. Jo, čia vat vienas selfiukas svarbiausias. Jo. O gerai, dabar grįžtam prie tos temos su tavo sportu. Tai pradėjai tenais pabiškiai tik kačialką tą vadinamą. Jo. Tada, kaip pirmas kartas, kai sugalvojai varžybom ruoštis? Iš vis kaip tau šovė mintis, kad čia pabandyt, kaip tau, bent jau būna daug kas... Nu, žiūri, grimuotis, dažytis, ten staipytis, taip toliau, nu, daug kas supranta tą konceptą vienaip ir kaip kilo. Kažkaip gavosi, aišku, čia vėlgi po truputėlį, po keletos metų laikotarpių, grįžus namo, pamačiau savo seną rašomą į stalą tokį ganėtinį, kuris būdavo su tokiam stalčiukais ir pertvara, standartinė, tokia sovietinė. Ir tenai lipindavau lipdukus nuo gumos, kai būdavo. Ir pasižiūrėjau, kad pas manęs pusės stalčių nuklijuota kočiokų, iš esmės, kai aš to dar tik tais praėjus pasąmonė, jo, nuo vaikystės ir praėjus gal tik tais, nu, 15-10 metų nuo viso to, kai jau pats šitoj rinkoj ir tada tik pamačiau, kad visa tai pasirodo buvo pasąmoniai, kas traukė. O pats atėjimas į varžybas, tai buvo toksai, kad, nu, atsidarė porą sporto klubų Šilutėj, naujų, modernių, pakankamai gerų, ir buvo treneris, kuris buvo pats ruošęsis, jisai įspūdingai atrodė, jo ta pati jėga, formos, visa kita, tas, kas tiesiog norėjosi kažko panašaus. Ir parodė savo pats varžybinės nuotraukas, kaip jisai atrodė, visą tą procesą papasako, kas kaip, ir tiesiog natūraliai, kad, nu, noriu, tiesiog noriu. Bus, kaip bus, iš esmės net negalvoju apie kažkokius dalykus, nei kaip aš atrodau, nei kaip aš atrodysiu, nei dar kažkas, tiesiog norėjau aš viso to. To kelio, to proceso, tų pačių varžybų ir tas pats grimas niekas negazino iš esmės. Tai kažkaip tas toksai noras konkuruoti, būti, gal sakykim, dalinai išskirtiniu, tai tas ir gal papildomai savo tokį ir davė, nes vėlgi tas pats Marius Mėgelaitis turėtum žinoti irgi, tai vat mano kraštėtis, tai jisai dalyvavo, mes dviese realiai dalyvavom iš Šilutės varžybose. A gal būtų to pačiu metu gavęs? Labai, labai panašiai. Jisai startavo ir man rodos, jeigu neklys, jisai pavasarį, o aš rudenį. Ir vat kažkas ant tokio laikotarpio, kad ar aš rudenį, jisai pavasarį, nu, žodžiu, kad labai pusės metų laikotarpį vienas ir kitas, tik paskirtingus trenerius. Tai toks gavosi kaip ir mikro tarpusavio trintis, bet kur, aišku, jo, konkuravimas, nes nu, tiesiog nebuvo daugiau tų atstovų ir kartu visas tas vežė papildomai prie viso to. Tai šiaip duoda tikrai, nes kai turi, tarkim, varžybose kažkokį, kaip sakau, nėra kažkokių piktybių jo, bet tu su jo jauti tokį, kad lengva. Jo, kad nori geriau šiek tiek iš esmės, nes vėlgi, kaip iš tos pusės, aš niekada stengiuosi su nieko, nu, per daug, taip tiesiogiai nekonkuruot, kažkam nieko negatyvo, tai tikrai ne, bet ta varžybinė trintis, jinai gerai, jinai spardo šikną judėti į priekį. Nu, jinai turi būti. Taip, tai kitaip nebūtų varžybos. Tai pirmas varžybos, sudalyvavai. Kurios buvo varžybos? Pirmas buvo Slovakijoje. Atėsi važiavai iš karto. Jo. Jokingiausiai, iš esmės, kad buvo pas manęs pirmas 20 metais, man buvo su jie 18 metų, sekančią dieną lipau ant scenos. Geras. Jop, tai va, tai... Tai gimtainis buvo su užkrovoti. Nu, ganėtinai. Nu, ten dar taip ar taip reikėjo pakankamai pasispaus, kad iki tikrai neblogos formos, bet šiaip viskas ganėtinai fun, nes tikrai dar trūko tų labai žinių, nes to laikotarpio kultūrizmas buvo iš viso toksai undergroundinis sportas, labai mažai apie jį buvo šnekama, labai mažai žinoma ir panašiai. Tai tiesiog jau tas vien to užsiimti buvo visai kas kita iš esmės, nes daugumai žmonių tiesiog
kas tai per velniava iš viso atrodo toks, nu, kaip, taip, kaip ir dalinai ir šiai dienai yra maždaug, kad čia vieni svarso sportas, tai ir ne sportas ir panašiai, o to laikotarpį iš viso buvo maždaug, kas jo, tai toks. Bet tada bent jau aš pamenu irgi, nu, aišku, tu už mane kažkiek vyresnis, bet aš pamenu irgi, kai ten buvo ta pati pradžia, taip, kad informacija, pavyzdžiui, susirast, tai būdavo bodybuilding.com, YouTube'as, tai ten būdavo labai daug visokių, kur dar taip, migla tikrai neaišku ar teisybė, o toliau tai va, ką tau papasako kažkoks ten dėda salė ir treneris. Taip, taip. Visas tai tas pats. Jokingiausia, kad irgi iš tų pačių laikotarpių vienas iš tų motyvacinių video, kuris ja, ypatingai dar irgi įstrigęs ir pašiai dienai taip viduj, tai buvo ten Švarco ir Kolemano toks palyginamasis video, toks motivation ir toks oldschoolinis ir toks žiauriai, žiauriai stiprus ir tas papildomai savo irgi tokį pridavę, kuris kaip parodė, bet būtent tas pats draugas, kuris įvedė į tą patį sportą. Ja. Tai tiesiog supratai, kad, nu, supratau, kad aš ten noriu būti. Ir po to tas tiesiog judėjo viskas į priekį labai stipriai. Va, treneriukas atvedė į visą tai, po to, aišku, tobulėjom visą kitą. Tai beproto fainai ir jau nuo 20 metų, kaip čia su taip ir niekur dar išeiti neplanuoju. 10 metų. Nu, realiai taip. Aišku, buvo keletą metų pertraukėlę nuo 2015 iki 2018 dėl traumos. Mhm. Ir dalinai būčiau greičiau grįžęs, bet tiesiog tokia viduj nerimas, savęs spaudimas, kad tu turi būti daug geresnis negu buvai, o tu buvai iškritęs ir visa kita tas tokį varžybinį periodą pakankamai stipriai išmušė, yeah, bet kol to neperlipai, vėl negalėjai grįžti, bet tą reikėjo susitvarkyti emociškai, psichologiškai, kad vis dėlto, nu, tai buvo, tu to nepakeisi. Turi judėti pirmyn. Tai čia dabar paskutinį kartą, kai lipai, tai ir buvo comebackas vadinu. 2018 buvo, tai dar 2018 ir 2019 metai pas manęs paskutiniai. Nes aš patį paskutinį tai tavo stebėjau, atsimenu, tada ten sekiau visą kitą. Tai atsimenu, žiūrėjau, galvojau, čia iš vis bombinis bičas, tipo, iš kur čia taip gali būti, ten talija kojas, tas, na, žinai, nu tikrai atrodo realiai, bent jau mano akim, tai tas, kur jau ten, kaip žiūri tos video, žinai, ištatinius, tai va į tą pusę galėtum jau eidžinį, sakykim, konkuruoja tikrai. Na, malonu, malonu, šiaip iš tikrųjų. Ne, nu visada yra kur tobulėti, žinai, faktas, bet tas visas freimas, viskas, žinai, jau eina į tą pusę. Nes aš kaip sakau, tu kartais pasižiūri žmogų ir matai, kad, nu, dar tau dirbti ir dirbti, žinai. Oi, čia iš tos pusės visada, šiaip iš tikrųjų, aš iš tų žmonių, kuris mėgsta irgi pasakyti kritiką, nepabijoti to, kad vis dėlto, kad tai turi spausti ir tu žmogus turi priimti kritiką, nes tada tu judėsi į priekį. Netgi lyginant iš tos pusės, kokia pas manęs buvo emocija 2018 metais, kai buvau grįžau ir iš karto startavau nuo tarptautinių Diamond Cup'o Varšuvoj. Ir nu, tada buvo labai sunki man įsilysti į 80 kilų kategoriją. Aš ten ir badavau, ir negėriau papildomai, kad dasispausti kitos kategorijos. Galiausiai gavosi tokia istorija, kad sujungė 80 su 85-iais. Taip bereikalas spaudžiau. Taip bereikalas spaudžiau, negyvas organizmas, užsikrauti sudėtinga, visa kita. Ir likau antras, bet ta tokia nereali emocija, tokia teigiama ir toks draivas. Ir važiuojant namo žmonai, sakau, kad blema, žiūgiuosi, kad aš ne pirmas. Ir sakau, maždaug, nu, kaip supras, nu, vis tiek. Yeah. Nors visada aš sakau, aš neinu dėl antros vietos, aš einu visada dėl pirmos. Niekada man nepatenkins ta antra vieta taip kaip pirma, bet tuo laikotarpiu, jo, gavosi taip, kad aš iki toliai visada kiek lipau, tiek pas manęs pirmos praktiškai vietos. Niekada neturėjau, nu, praktiškai neturėjau antrų, trečių vietų, ten, o neprizinių iš viso. Ir sakau, čia vat, man geras spyris, kad aš turiu judėti pirmin, o neužmigti ten, kur kažkada buvau. Ir tas beproto dar toliau stumė į priekį. Faktas daug, aš šiaip aš manau, kad užmiega ant tų, kad tarkim vienas sezonas būna tikrai jų sezonas, kurie atitinka tą kažkokį kriterijų ir viską. Jie ten viską išbombina, tikrai laimi. Ypatingai, jeigu išvažiuoju, nu, čia Lietuvoje, tai kaip Lietuvos čempionatą varo, ten kokį Europą pasaulį laimi, tada grįžta čia, kas lieka Lietuvoje, tai dažniausiai jiem ten irgi viską atiduoda, nes kitaip tikrai negali būti. Nu, čia mano tokia nuoma, jo. Tarsi, bet jie, aišku, ir gerai, gal tikrai atrodo, tam, kaip sakau, kiekvienas tam kartui, jeigu jis laimi, jis reiškia, tada ir buvo geras čempionas, ta prasme, jisai limpa tam kartui. Ir paskui jis eina, tarkim, kitą sezoną, bet kitą sezoną jis atina lygiai toks pat, kaip buvo ten prieš 5, žinai, sezonus. Ir tada jis jau būna labai piktas, nusivylęs, kodėl jį ten palieka, kaip pasižinai, ketvirtą, trečią arba antrą, ir rodo savo nepasitenkinimą. Tai deja, bet tas yra ir labai dažnai su to tenka susidurti, nu, bet plus, tai yra varžybos. Šitas sportas, pavyzdžiui, žinu, irgi pas tave kategoriją, ne? Tu kiek sezono, ne visi, ne? Visi ateina vis geresni. Tai. Ta prasme, tu negali stovėti vietoje, turi progresuoti. Tai gerai, dabar
kaip sakau, čia šokinėjom nuo varžybų prie važybų pas tave. Tik tais, man labai įdomu, tai pirmas varžybas, tai laimėjai ar nelaimėjai? Tada, kai išvažiavai, pačias pirmas savo varžybas, kai į Slovakiją sakė, kad išvažiavai. Penktas. Kaip to ta vieta tada buvo, jaučiu, džiaugiaisi, nes realiai, kad užlipai padarėjai. taip, buvo iš esmės. Jokio tokio nusivylimo, dar kažko tikrai nebuvo, tikrai džiaugsmas, bet kokiu atveju viskas buvo fun, nu tikrai buvo viskas labai gerai ir ta emocija buvo visapusiškai teigiama. Po keleto savaičių startavau FBB, jau varžybose, tada jaunime ir jeigu neklystu, tada septintas likau. Bet irgi kažkokio nusivylimo aš tame visiškai neturėjau, nes aš realiai mačiau, kaip aš atrodau ir kaip mačiau pirmas. Tai tada buvo tiesiog, tu suvoki, kur tu esi ir kur yra kiti to pačiu laikotarpiu. Taip. Ir tu negali pykti dėl to, kurioje vietoje tu esi, nes tu supranti, kad tau dar daug dirbti iki to, kad būtum tenai. Tai tada, jeigu gerai pamenu, toks Rytis Janulevičius laimėjo, kuris tikrai buvo, nu, kaip jaunimo, wow formos. Nu ir paskui tas pirmas varžybos, čia pirmas sezonas, ne, pasibaigiai, tada, kaip sakant, antram kartui drive'as atrado, kaip suvandu, didesnis, jau pabandyt laimėt. Ja. Tada buvo 20 ruduo, antras startas buvo 21 pavasarį. Aha. Ir to laikotarpiu gavosi... Šiandien pusę metų. Pusę metų, ja, o uždėjau, jeigu dabar neklystu, aš tada dalyvau su 66 kilais ir toks dar minkštutis buvau. Tai visai būtum nusilyninęs, jau taip, ja, kad tipo reikia, tam kokią šiam, tai ten... Doj, kitam aštuonė turbūt kažkur. Kosmosas. Dabar ja. Pasižiūrėtum, tai nesuprastum, jaučiu, kad ir tu. Aš iš savęs esu labai kūdas, jeigu tai paėmus. Rimtai, nes šiaip atrodo, kad, pavyzdžiui, tau užsidėt, užsimest. Ne, man yra beproto sudėtinga. Aš turiu beproto daug valgyti ir aš be 5000 kalorijų praktiškai net neaugau. Tai va, tai... Jam tavo gyvenimo šventė reiškia. Tai, nu, taip atrodo, žinok, kai reikia priverstinai valgyti, tai yra čia... Bet esmė tame, kad aš kai pradėjau sportuoti, tai aš svėriau iki 5 kilų. Tai tas mano kelias buvo toksai, aš naktim keldavau, įsigerdavau gainerį, kažkur išvarai ledai, gainerį su ledai, su bananais, nu su visko. Iš esmės, tai po du kartus naktį keldavau įsigert... tuos šeikus visus ir panašiai, tai ten ėsdavau, tai ten belenkas, nes norėjau. Ir per tos metus aš nuo grubiai, vat, sakau, 66 iki 72 per tą pusę metų ir daug geresnės formos ir visa kita. Bet vėlgi gavosi, kad aš tada likau Saulės taurėjai septintas ir po to penktas. Ir turėjom dar vienas varžybas dalyvauti. Ir gavosi taip, kad lipau iš vonios, paslydau, kritau, susikaliau riešą belenkai, ištino visas, kur net nieko prilies negalėjau. Ir vat, gavosi taip, kad ten, kur turėjo būti mano pikinė forma, tos varžybos realiai nuplaukė. Kaip sakant, tu planuoji dievas jau. Jo, nu, bet vėlgi kažkaip nepriėmiau už to skaudžiai to laikotarpiu, nes vėlgi... Tas pats amžius savo matomai padarė, kad dar norėjai biškuti ir su draugais patūsinti. Tai šiek tiek tas gal, ai, nu, okei, aš jau pervargęs, pavargęs, nu, čia, nu, atsitiko, kaip atsitiko, nu, gerai, einam su draugais alaus išgerti. Man čia labai smagu, aš matau tavo irgi tą nuomonę, kad kiti būna labai sulenda į šitą lifestyle, aš nieko nesakau, tai yra mūsų gyvenimo būdas, bet reikia nepamiršti to, kad tu turi vidurį pagauti tarp gyvenimo visų tų, tas, sakykime, nu, smagumų. Taip, faktas, to laikotarpiu gal, sakykime, iš esmės nu, buvo daugiau, jo, daugiau draugai negu tiek, kiek tas maksimalus sportas, o nuo 2012 metų jau gavosi taip, kad persivertas sportas vienareikšmiškai savo maksimalę stiprį dalį pasiėmė. Tai gerai, tai dabar dalyvai varžybose, varėjai, nesakykime, ir dabar pasinis kartas buvo 2019-ais. Kokie toliau tikslai, kada dalyvaut? Kai baigsit, kaip sakau, visi šitie... Nu, dar apie planus sunku kažką sakyti iš tos pusės. Vėlgi dabar pradėjau dirbti su nauju treneriu, Austras toksai. Tai vėlgi labai skirtingai, labai įdomiai visą kitą, ko man neteko daryti iki šioliai. Tai... O kaip susieinat pas tokiais treneriais iš užsienio? O tiesiog bendrauju, rašai Instagramas, yra Facebookas, yra laiškai. Ai, tiesiog norėčiau... Taip, tiesiog gavosi, nu vėlgi, prieš karantino laikotarpį dirbau su tokiu anglu JP. Ir karantino laikotarpį, nu tiesiog gavosi taip, kad nu jau
Nebet buvo galimybių nei man normaliai sportuoti, aišku, maitinimas jis viskas ok, bet ta motivacijos toksai stygius irgi buvo atsiradęs, kuris, nu, tu kaip ir turi dirbti, siekti maksimaliai tikslų ir čia viskas tau griuvo iš pokojų, nei darbo yra, nei taip. Sporto yra ir visas toksai, nu, tai ir gavusi tiesiog toks kaip ir kontaktas sąlyginis nutrūko, plus tam tikri asmeniniai dalykai, kurie manęs nesužavėjo kaip su jo darbas, tam tikra prasme. Ir dabar kaip tik pradėjau dirbti su tuo austru, jam parašiau ir jisai sutiko mane treniruoti, viskas patiko, lygiai taip pat atsakykime kaip JP, jie nedirba su naujokais, jie pasižiūri sportininką ir tada sprendžia, ar verta ar neverta su jo net prasidėti kažką. Tai lygiai taip pat irgi jisai parašė, nu, tipo, pirmą atsiūs man informaciją, kuri reikalinga, kaip tu atrodai, kaip kas, ir tada aš tau pasakysiu, ar mes dirbsim, ar nedirbsim. Geras. Tai va, tai toksai irgi pakankamai įdomus faktorius, nes jisai tikrai be proto daug profesionalų treniruoja, ir toks vėlgi gaunasi geras pyris į priekį, kad nori varyti vėl į priekį, nes kai pats savo šefas, tai būna tam tikrų laikotarpių, ai, čia aš persėdė, čia dar kažkas, čia pavargė, čia gal palsėsiu, čia, nu, tokių bangavimų, kur... Pačiam savo yra sunku įsikyti šikną kartą. Taip, tai va, tai, o čia gaunasi tu natūraliai, okei, aš esu įsipareigojęs ir aš varau. Ir tada rezultatai tikrai juda dar geriau. Supratau, geras. Labai smagu, kad susiradai, žinai. Nes aš visą laiką irgi galvodau, kažkai, kaip ten su tais treneriais, ten pradeda visi, žinai, dirbti užsienį ir panašiai. Nu, aš dar pabūsiu tas, kur pasiliksiu su čia, žinai, su Mitskum dabar pradėjom dirbti. Ne, tai ne, mūsų irgi yra vat, keletą trenerių, kurie tikrai yra labai puikūs ir tikrai aš nieko negaliu sakyti. Ir kažko jie kartais dar daugiau privalumo gali turėti negu užsienio treneriai. Gerai, dabar toks irgi įdomus labai klausimas. Turi savo komandą. Raino... Taip, mane. Taip. Šiaip labai geras pavadinimas. Iš karto noriu paklausti, kaip sugalvoji suburti visą komandą ir iš viso, kaip vat, surandi žmonių, kurie varžybom nori ruošti, ar jie tave suranda, nu, kad tas procesas visas. Kaip iš esmės gavosi taip, kad prieš būtent 2018 metais draugas, vat, būtent tas kaunietis Paulius, kuris atvilko mušę ir po to patys pabėgo į Angliją gyvenę. Taip ir pasilikite. Jūs čia, mes tenai. Na ir žodžiu, taip ir gavosi, kad jisai visada turėjo tokią kaip ir svajonę irgi išlipę ant scenos. Plačia tas pats Paulius, kur filmuoja video. Taip. A, geras. Valaitis, jo, tas pats. Tai jisai visada irgi iš tos pusės turėjo tokią kaip ir svajonę, kad jiem nu, noriu išlipti į mens fizikus, visą kitą, tai vat ir gavosi realiai pirmasis mano startas su jo. Buvo klaidų, aišku, padaryta, bet kokiu atveju mano, jo ir metodinių, kur reikėjo išmokti tam tikrus dalykus, suvokti psichologiškai, nes vienas dalykas yra save ruošti, kitas dalykas šiaip tiesiog su klientais dirbti ir kardinaliai kitas yra dalykas dirbti su žmonėm, kurie ruošiasi varžybom. Tai yra visiškai, visiškai skirtingas pasaulis. Ir su jo startavom. Po to gavosi, kitais metais startavo mano žmona su dar vienu atletu, su kuriais sėkmingiau gavosi visas startas, nusekliau, taip toliau, pasiekėm prizinės vietas. Jisai vyrukas gavos, kad tapo naujokų vicečempionas. Valio Pro irgi antra vieta, tai tikrai taip super, žmona ketvirta ir šeštos vietos. Irgi Lietuvos čempionatė ketvirta, Valio šešta, tai irgi tikrai viskas pakankamai liuks. Nu, aš kaip sakau, paties metą, aš įsivaizduoju vis tiek, ne ta vieta, bet, pavyzdžiui, nu, iš trenerio pusės, ne, ta, aišku, labai smagu kai laimi atletas, bet kaip tam sezonui išeina pasiruošti, nu, ta prasme, pavyksta išpildyti tą visą jūsų viziją. Vat būtent, tas ir toksai ir gavosi, kad daug geriau viskas gavosi, tiek nusekliau, tvarkingiau, emocijos labiau suprantamos jau tų žmonių, kaip su jais bendrauti, kaip su jos perimti, visa kita, nes tai irgi toksai, nu, sąlyginis darbas gaunasi, kad turi suvokti, kaip keičiasi emocinė būklė ruošiantis varžybom. Ir vienas dalykas taip, kaip sakykim, kaip sakau, kaip aš esu tas robotas, kuris gali varyti be proto ir užsimerkti prieš daug dalykus, didelė dalis žmonių to negali. Ir tu turi mokėti jos priimti tokie, kokie yra, jos nuteikti, pastumti taip, kaip jie turi būti ir tada gaunasi visai kitaip, pamotyvuoti, pastumti į priekį, šiek tiek atitraukti atgal ir visa kita. Ir taip ir gavosi, vat būtent tada, kai dirbau Vipavlike, tai aš vyrukas, jisai be proto entuziastingai pradėjo sportuoti ir realiai iki pirmo starto jisai buvo prasportavęs pusantrų metų apskritai. O,
tai čia labai nedaug palėjus. Jo, labai nedaug. Ir, ir gerai paėjo labai. Jo, ir tikrai nebuvo super duomenis, kad jisai būtų unikalus, auktų ir taip toliau. Tai tikrai buvo juodas darbas, buvo beproto užsidėgymas, varė, tai... Tai žiauriai smagu. Nu tai ir taip pat ir gavosi, kad buvo pora startų dar be komandos, atstovaujant kitus klubus. Ja. Ir jau supratau, kad jau reikia tos, jo, pats laikas šiek tiek dėti žingsnį vėl į priekį. Ir taip ir gavosi, kad nuo šio sezono startavau su komanda savo. Ir pakankamai stipriai, pakankamai daug žmonių. Ir o iki šios dienos dar Europos čempionatas dar šiandien vyksta, dar pakuruoti tenka. Tai šiuo metu dabar realiai man būtent, rodas, ta transliacija. Taip. Tai dabar tavo šiuo metu ruošiasi kiek žmonių dalyvavo? Šį sezoną tai dalyvavo taip dabar keturi žmonės realiai. Taip. Keturi žmonės. Yep. Ir Europos čempionate, kiek žinau, vienas yra, kur taip, slaptai. Taip. Nu, toks, negaliu sakyti, kad tai būtų kažkoks slaptai, tiesiog gaunasi, kad jisai atstovauja kitą klubą, yeah. Ir, bet tai yra viskas normalu. Tai... Nu, aš taip sakau, kai tu važiuoji Europą arba pasaulyje, tu atstovauji Lietuvą. Taip, vat būtent, iš esmės. Po kieno vardu tu stovi, po kieno vėliava tu esi, tai yra vienas dalykas, kas tave ruošia yra kas kita. Tai ir vėlgi, kadangi tai yra toks subjektyvus sportas ir tam tikri dalykai savo niuansų sužaidžia. Kartais yra pasirinkti tokį variantą daug geriau visapusiškai, negu žaisti vaikų žaidimus, kad tipo, oi, čia tas mano treneris ir aš būtinai turiu jį atstovauti. Taip, ne, kartais tikrai galima pasidalinti visą tą šlovę kitaip. Nu, aš taip pat žiūrėk, šiaip esu tokios nuomonės, ypatingai mūsų sporte. Taip. Kadangi mes dar palyginus esam mažiukai labai, tas mūsų sportas ir visai, tas kūno kultas auga, taip toliau nieko nesakau, bet aš manau, kad nu, mes visi, kaip ten būna, vietoj tų, kad ten pjaunasi, kaip vienas ar kitų, kad tas už aną geresnis, aš tas už tą, nu, sujungtų jėgas bendrai žinias, padarytų bendrą tą, sakykim, tokį, kad jau kai atletus išveži, kad būna labai gerai, nes, pavyzdžiui, kad dabar visi pjaunas dėl to, kuris Lietuvos čempionat laimės, kaip sakau, nu, pasakykim, plus minus kaimo taurė laimės, yep, jo, nes pas mumis yra dar, sakykim, tas, pakankamai aišku, yra aukšto lygio atletų, nieko nesakau, bet taip. Turiu minėti, kad pats visas sportas. Faktas, iš esmės mums dar yra kur tobulėti lyginant su užsienio lygiu, iš tos pusės taip. Vien kaip varžybų organizavimas ir visa kita. Ir kadangi mūsų, nu, tik tais nedidelė dalis žmonių, kurie malasi pastoviai tie patys, jo. Ir kažkodėl jie dar sugeba tarpusavį pyktis. Nu, nes, ir šiaip aš, pavyzdžiui, nu, bent jau mano svajonė tai irgi būtų, čia, aišku, manau, kiekvieno, kuris dalyvavo jau ilgesnį laiką svajonę, arba ten sportuoja rimtai, sugebėti pilnai gerai gyventi šito sporto, tą, kad tu myli. Ta prasme, jau iš šono pastačiu treniravimą, kad tu vien galėtum, va taip, prasimušti, čia yra dream, bet aišku, čia iš esmės yra daug dar darbo ir labai, daip. Labai ir netgi ta pasaulinė rinka savo sužaidė, socialinė medija, bet kokiu atveju netgi tie patys profesionalai sportininkai, kurie dalyvauja Olimpijoje, jiems jau netgi visai kitaip, jie nebegauna tokių kontraktų, kokios gaudavo seniau, jiems nebeužtenka tik fotosesijų, dalyvavimo ir visa kito, jiems nori, nenori tenka įsitraukti socialinę mediją maksimaliai stipriai. Nu, ir kartu, dėja, tai nu, mano nuomonė tai nėra teisinga, bet socialinės medijos ginklas truputėlį duoda pranašumo ir varžybų klausimą. Šiaip aš manau, kad jo. Taip. Tokios... Nes tai pritraukia tada daugiau žmonių, jeigu tas ten čempionas, reiškia visi, o čia eis į tą pusę, žinai. Faktas, tas savo sužaidžia. Nu, nieko nepadarysi, tai rinka savo, kaip ir lygiai taip pat su sporto klubais, kaip ir išnekėjom, kad turi prisitaikyti prie rinkos, lygiai taip pat ir varžybų, šiek tiek savo kuruoja žaidimą. Faktas, gerai. Kitas klausimas, tavo didžiausias laimėjimas. Tai, kaip suprantu, yra Europos čempiono titulas. Ja, jaunimo Europos čempionas iki 75 kilų. Kokie pojūčiai, kai laimėjai, tikėjai? Važiavau, aišku, faktas dėl pirmos vietos. Nu, visi pumpavo, kad nu, nerealiai atrodai ir taip toliau, ir taip toliau, bet iki paskutinės sekundės, kol neišgirdau Lietuvos himno grojant, tol turbūt ir nesuvokiau, kad vis dėlto aš pirmas. Ašarai išbėga? Ne, jokingiausia, kad 2018 metais, kai antras, buvau taip, kai Europą paėmiau, ne. Aišku, tada buvo beproto sunkus pasiruošimas, darbo beprotiškai įdėta ir taip toliau. Ir nu, tas užsidėgymas, jisai buvo nesveikam lygiai iš tos pusės, kur viskas man buvo čia. Visas gyvenimas tik tai tenai, taip, kaip arkliui uždėjo maždaug ir davai ir varyk. Taip. Bet beproto tas jausmas,
tau groja Lietuvos himną dėl tavęs, širdelė virpa, viskas toks nesupranti visų tų emocijų, kas pas tavęs dedasi ir toks chaosas tiesiog ir toks, wow, po šiai dienai dar tai prisiminus tas akimirkas, tai šilta. Jo, ir vat sakykim, kai dabar Justas Poliakus kaip tik laimėjo ir absoliutų Europos, maladės, tai natūraliai už jį gali pasidžiaugti, kad žmogus pakeitė istoriją, jisai pirmasis absoliutus Europos čempionas Lietuvos. Aš šitą važiūrį supratau, jo, tai, bet jis ir vertas. Vertas bet kokiu atveju, tai ir taip maždaug ir vakar ir žiūri, taip, nu, wow, ant kiek žmogui turi būti tos emocijos viską nešti beprotiškai, tai, nu, nerealiai. Tai aš įsivaizduoju, kad jį ten dabar, kiek visi užtagino, rašė, užbomino, jam ten atsivietų į telefoną išjungšiu, atsisėšiu, bandžiau ja, valandą pamedituot, pakvapuot. Tai sakau, tu jau čia aš kai dar, nu, mažesnioji pozicijoje, bet ja. Lygiai tas pats, tai sunku net suprasti, ką jisai turėjo išgyventi. Mano svajonė buvo išgirsti irgi, žinai, himną. Ja, tikrai, iš tos pusės, kas to nepatyręs, nu, neina suprasti tų pojūčių, kad ir kas kaip bebūtų, bet tas, nu, nerealiai po to motyvuoja tave judėti pirmin. O tai tada, kai tu laimėjai tą Europos čempionatą, tai jaučiu treneriai irgi ten įsipumpavo, važiuojam kitą sezoną, ten irgi, kaip visada būna, pasaulis laimėsi, lala, ne? Važiavai toliau ar darėjai tą pertrauką? Kaip sakau, tada, protinga pertrauka, ar tikėjai, kad gali toliau varyti ir ten laimėti? Dalyvavau rudenį. Iš karto rudenį, ja, ne? 2014 rudenį, bet tada į pasaulį nevažiavom, dabar nepamenu priežasčių, kodėl mes nevažiavom, ar Kinijoje lygtais vyko pasaulio čempionatas, kad kažkur labai toli ir kad gavosi. Finansinės pusės. Jo, tiesiog iš finansinės pusės negalėjom sau to leisti to laikotarpiu. Ir tada mes rinkomės Norvegijos varžybas ir Lietuvos. Tai Norvegijoje tada irgi sudalyvavau vėlgi pirmas jaunime, tada ir su vyrais buvo pirmasis startas. Ai ne, dar tais 2013 su vyrais dar irgi startavau. Ir po to gavosi taip, kad 2015 metais planavom vykti į pasaulio čempionatą jaunimą, nes buvo paskutinė galimybė, kada galima tenai papulti ir turėjom skristi į Salvadorą. Ir tada įvyko būtent kas įvyko, tai plyšo peties sąnario lūpą, bico sausgyslė ir to ir pasibaigė mano pasaulio čempionato pasiruošimas. Kai... Tada buvo tas recovery. Ja, tai dar, vat, sakykime, buvo likę pusantro mėnesio kažkur iki Salvadoro, jau buvau tikrai, tikrai geros formos ir turėjau, nu, po to žiūrėjau vėlgi savo konkurentus ir to keliu, kuriuo mes ėjom ir jeigu viskas būtų gavęsis taip, kaip būtų gavęsis, tai tikrai būtų rezultatas labai geras buvęs, bet yra bet, nieko nepadarysi. Nieko, bus, sportas, kaip sakant, dar bus geriau. Taip. Visada, kaip sakau, blogai nebūna. Faktas, visada, kiekvienas dalykas... Taip, kiekvienas dalykas atneša pamokų, iš kurių tu pasimokai, svarbiausiai jis priimt. O dabar šiaip žiūrovam, pavyzdžiui, žiūrintėm, irgi, kaip sakai, tą tunnel vision, ne, turėjai, kur tik tą darėjai, kaip sakai, nesveikai, atidavėjai, viską, aš kaip zduoju, realiai gyvenai taip, kad padarysi taip, kad nesvarbu, kas kitą dieną bus ten gali, kad ir kaip sakau, numir, bet jo. Turi tas tikslą pasiekti, ne. Taip. Tai realiai, dirbant link tikslų, tai tik tokį požiūrį reikia turėti. Nu, tai tarkim, kaip pavyzdys prieš Europą, buvo mano paskutinė treniruotė, tada jau mes buvom apriboję vandenį, turėjom tą naktį skristi į Ispaniją kaip tik irgi, tai aš padariau treniruotę su pusę litro vandens ir tada 3 valandas kardio įkalnę jau. 3 valandas, praktiškai be vandens. Nenulpai ten iki galo. Ne. Eini kaip robotas, biškutį nulipi, ten keletą minučių vėl galvo, kad sustotų į vietą. Ir vėl toliau. Ir tada tą naktį išminėm į Europą, į tą Ispaniją įskridom ir gavusi, iki kol išlipau ant scenos, prabau 3 paras be vandens. Ir... Čia realiai yra mirtina riba, 3 dienas. Nu, jau, žinau, panašiai. Nu, aišku, buvo agurkas truputėlį, kuris gelbėjo. Na, nu, tai, biškis kiščiu. Jo, pirmą ir antrą dieną, trečią ir to nebebuvo. Tai va, tai čia, kai tu nori kažko, tai va, tu gali net iki tokių dalykų eiti. Jo, tai va, tai čia va tas užsidegimas, tas draivas, nesakau, kad tai sveika, kad tai gerai, ar to reikėjo, bet tada tuo momentu atrodė, kad būtent tas yra reikalinga, kad pasiekti geriausią rezultatą, ką galim turėti. Gerai, dabar toks irgi klausimas, eikim biškiai temas, kad pasigilinti, tai paprastam klausytojui, kuris tarkim pradeda sportuoti, arba pas tave atėjusiam klientui, ką rekomenduotum būtent kokį papildų steką? Patėjau sportuoti, nu gerai, kaip pavyzdys, taip. Pasportavau pastrinių mėnesį salėje pats, tada pamačiau treneriukas, nu reikia vis dėlto nueiti, pasimžinai ten tų trefkyčių, kai būna dažniausiai, ir man reikia papildų, tai vat,
tas pagrindinis? Pirmiausia, iš esmės, realiai niekada niekam nesiūlau iš karto pradėti nuo papildų. Ir pirmiausia, iš karto sakau, susitvarkykit maistą. Pirmas faktorius, kol maisto nėra normalaus, kažkokių papildų kaip ir sąlyginai nereikia. Apart to... Ja, nu, aš norėjau sakyti, kad visi žmonės dažniausiai nori to easy way out. Tai aš nusipirksiu papildą, man jėgo, kad magija kažką didelė. Taip, taip. O mitybos sutvarkytėm yra... Nors vat vėlgi, iš tos vat, būtent tos magijos serijos, tai mano pirmasis papildas irgi buvo kretino monohidratas. Ir tada aš, mano buvo pats sudėtingiausias pratimas military pressas, tai štangos pūdimas iš priekio atsistojus pečiam. Ir kai draugai darydavo ten su, tarkim, 30 kilų, ten su 3-5, aš su 20-25 ten kankindavausi iki nenormalumo. Po 2 porcijų kretino išgėrus, aš dariau su 35 ir pakankamai nesungiai. Va būtent iš esmės. Tai va čia tas fantasy faktorius, kuris savo sužaidžia ir, ir kiek gali va, būtent tas placebo ir kiek mūsų smegenis paveikti. Ir, jis veikia. Tai be proto veikia, va, kaip pavyzdys. Plius aš kaip sakau, treneris iš tikrųjų yra labai geras, kaip sakau, burtininkas. Ja. Tu klientui kaip gerai įtikinsi, jis tom tikės, realiai rezultatai duoda. Tai, taip, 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 tikrai tas faktas. Ir vat būtent kas liečia tos pačius papildus, tai iš esmės, nu, gerai, pasportavom ten mėnesį, 2 mėnesius. Nu, sakykim, gerai, tarkim, tada pusę metų jis jau padarė rimtesnį sportininkas. Taip, taip, jau daugiau mažiau. Tai maistas susitvarkė. Maistas sutvarkytas ir tada jau žiūri pagal jo poreikius, ko jam, kas jam yra reikia. Ko jam, ir, ko jam reikia iš tikro realiai. Tai visi tai, nori raumenų, sikspako. Nu, tai sakykim, tas basic stackas iš esmės, tai proteinas reikalingas nebūtinai. Jeigu jūsų maistas sutvarkytas, baltymo kiekis yra pakankamas, turit galimybės valgyti, nėra jis būtinas, toli gražu. Aš irgi sutinku su šito. Daug protingiau, daug geriau rinktis yra amino rūgštis. Tai būtent iš esmės jūs galite prieš treniruotę, per treniruotę, po treniruotės gauti būtent tą patį baltymą, kurio nereikės virškinti, kurį jau turėsit atsistatymui visą kitą. Faktas iš esmės pats svarbiausias dalykas tai turbūt yra mineralai. Magnis, kalis, periodiškai kalcis, tada, kada mums jo reikia, nes vėlgi tie mineralai, kurie mes išprakaituojam, mes jų negaunam iš maisto pakankamai. Tai ypatingai, kas tikrai fizinė veikla turi pakankamai stiprią. Tai tokie dalykai, kas yra toksai main faktorius. Su multivitaminais vieni teigia, kad reikia, kiti, kad ne. Tai va, aš irgi nežinau, bet aš, sakykime, bent jau iš savo pozicijos, ne, arba pats kai geriu, aš pasitikiu tavo placebo. Aš esu tokios nuomonės periodiškai. Nepastoviai, periodiškai, nes vėlgi vitaminai akumuliuojasi organizme, tai jie kaupiasi ir tam tikrą laiko tarpą duokim organizmui palsėti, atsipūsti, panaudojam, nulipom. Ir tas vat, būtent, sakykim, kaip placebo, ne, kaip ir minėjai, tai vat, man su, net nereikia ieškoti placebo efekto su multivitaminais, keičiantis metų laikams, ypatingai iš vasaros einant į rudenį, kai jau šaltėja laikotarpis, dažniausiai pradeda mano imuninė sistema slopt. Jau tai jau jaučiu, kad negerai. Ir jau keletą laikotarpio aš tą esu patyręs ir visada, jeigu pasikeičiu, laiku iššoku vėl į tą patį glutaminą ir multivitaminus, tos problemos nebėra. Tai todėl atsirinkti laikotarpius, kada verta, kada neverta irgi su būtent su pačiais vitaminais. Labai mėgstu glutaminą praktiškai duoti visiems. Šiaip labai pamirštas, manau, daugelio papildas pasaulio metu, nes nieks nekalba apie jį. Taip, o iš esmės aš, jame, aš jau daugybę metų jį geriu ir praktiškai geriu be tarpų. Ir vienas iš pačių geriausių dalykų žarnyno veiklai, skrandžio, sveikatai visai pilviniai sričiai, imuniniai sistemai, virškinimai ir taip toliau, kuris visiškai neturi jokių pašalinių poveikių, kad ir kiek mes jau suvalgytumėm, jisai neatsilieps mums neigiamai. Tai tikrai toks visapusiškai vienas iš tokių basic stekų, kuris eina pas manęs. Kas toliau liečia, tai vėlgi, kadangi visi patiriam pakankamai daug streso, nuovargio ir krūvio, tai ciberžolė, kurkuminas. Irgi vienas iš pačių geriausių maisto papildų, kuris slopina uždegiminius procesus, stresą, nervus ir visa kita, kas be proto daug naudos. Ir realiai tai yra, kas iš gamtos paprasta, naudinga ir visada, visada gerai. Plius kartu gerina sportinius rezultatus, sanarių būklę ir visa kita. Reiks nusipirkti dabar, to net nežinojau. Tai, o, nu, jeigu tai paėmus, kaip palyginimui, gliukozaminas suteikia sanariam apie ten 15-20% naudos, kurkuminas 50-60%. Tai sanarių regeneracija atsistatymui. Tai, va, tai vėlgi visiems aš stengiuosi išrašinėti irgi šitą. Kas toliau, kas nori būtent to pačio raumenino?
garantuotas, jau amžių amžiais išnaudotas papildas monohidratas. Nu, gerai, sakykim, kretinas. Monohidratas, krealkalinas, kas ką nori, kas ką renkasi. Ten tų formų. Tai formų yra daug, aš asmeniškai esu už monohidratą, pigiausia, aišku, krepūrė, kad būtų, pigiausia, efektyviausia, ištirta labiausiai ir... Ir tas, kas bijot, kad prikaupsit vandens, ne, jūs to nepadarysit, nes jisai to nedaro, jisai kaupia raumenį, o ne nepaudį. Taip, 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 bet nepaudį. Tai pusė sportininkų iki pat galo laiko galima, kretiną. Tarkim, toks irgi mano asmeniškas klausimas, nes man vis laik tikdavo kretinas. Taip. Ir pastaruoju, pavyzdžiui, metu, kokius du metus, nu, aš išgeriu kretino ir man paleidžia vidurius. Ta prasme, virškinimas man kažkaip nebepriema to kretino. Anksčiau būdavo, kad galėdavai ten, tarkim, kai net pradėjau sportuot, ten šauksis, kad atrodo daugiau, bus pas geriau. Dabar visiškai netinka. Aš daugybę metų prasikankinau irgi visiškai sportavau be kretino, nes tiesiog netiko, būtent monohidrato formulė netiko, o krealkalinas buvo viskas gerai. Išgeriu monohidratą, silpna, pykina, bloga, absoliučiai diskomfortas. Pakeičiau gėrimo laikotarpį į treniruotės metu, tik tais treniruotės būtent metu. Per treniruotę. Per treniruotę, taip. Kadangi aš dar geriu su angliavandeniais, su Vitargo naudoju, tai pasisavinimas yra super lengvas ir jokių tokių neigiamų poveikių nebėra. Tai kartais tiesiog reikia atrasti laiką ir su kuo jungti, kad būtų tas geras, nes kitas variantas gali tiesiog vėlgi nebevykti absorbacijos pakankamos, žarnynas nebepriema ir vat būtent įvyksta, kas įvyksta. Ir su kretinu tai būtent labai dažnai vyksta, nes jo formulė, ir, nu, jo molekulė yra didelė ir labai stipriai gliukozė muša žemyn. O jeigu truputėlis skrandžio veikla žarnyno nėra tobula, tai jau gali vat būtent tokie įvykiai ir vykti. Ok, tai glutaminas, proteinas nebūtinai. Ten multivitaminai skim sezoniškai, taip. Kreatinas, mineralai. Čia realiai, yra aminorūgštis. Yra aminorūgštis. Realiai tai viskas toksai, to reikia. Jo, ja, čia toksai daugiau, omega. Taip, būtent iš esmės omega su irgi keurus metus reikėtų pasižiūrėti, kad būtų veikliosios medžiagos DHA su EPA 3 gramai, ne šiaip bendras kiekis, o būtent šitų dviejų medžiagų. Tada pasižymi beproto teigiamam savybėm tiek smegenų veikla, atsistatymas, uždegiminiai procesai, visi kartu kasos darbas stabilizuojas, insulino sensitivity, tas jautrumas gerėja, visapusiškai naudingas papildas. Kitas dalykas, mūsų mitybos racione daugelio žmonių omega 6 riebiosios rūgštis, jų yra labai didelis kiekis. O omega 3 yra labai žemas. Tai atsakykim, kai turėtų būti 1:2 santykis, tai dabar pagal, jeigu taip žiūrint statistiškai, yra pitiksliai 1:9. Tai visapusiškai taip. Tai todėl tiek cholesteroliui, tiek atmintim, širdžiai ir visam kitam, tai omega būtinybė irgi. Tai daugiau iš esmės, ar reikia kažko, jau reikia žiūrėti pagal poreikį. Jeigu varžybinis sportininkas, taip, tada reikia daugiau. Jeigu grubiai metam svorį, irgi turbūt dar reikės kai kurių papildų. Jeigu auginam stipriai svorį, turbūt, kad ne. Pas tavę irgi gal buvo tas, kai tik pradėjai sportuoti ir nusipirkai pirmą, kaip sakai, ten pala, pirmas papildas monohidratas buvo, ne? Kad prasineši ir mama sako, kad šiaip yra anabolikai. Nes pas daugą, manau, kas anksčiau pradėjo sportuoti, buvo šitas bairis, kad papildus suprato, kaip kažkas jau ten yra baisaus. Slėpiau. Tolovo, iš esmės, realiai, jos jokais, bet mano pat pirmasis kretino gėrimas, tai buvo slaptas, jo, tai polovo laikiau ir, aišku, su vynogių sultim, čia standartas, tai čia buvo topas, tai išsitraukdavau kaušelį šmaukšt, vynogių sulčių užsigeri ir atgal po kaldra maždaug taip. Jo, nes aš atsimenu, jeigu ten aš nusipirkau kokį anabolik mangeiner, iš karto anabolikai, čia viskas šakė, žinai. Taip, čia buvo šitas didys, dabar tai pagaliau visi supranta, liktais, nu, net patys, prasme, aš matau vyresnį amžių žmonės, man jinai papildų šopą, pasim kokių ten, vat, kaip sakai, žuvas taukų, žinai, ar ten multivitaminų, nes kaina realiai net pigesnė ir būna taip, koncentracija didesnė. Ir formulės geresnės, ir visa kita, visapusiškai taip. Ir tas labai džiugina, kad pagaliau, kad tas nueina, kad papildas, tai nu ne chemija, bet kokiu atveju ir tikrai daug naudos duoda, tai vat sakykim labai daug, iš esmės, tarkim, kaip pavyzdys, žmonės ateina turintis vyresni ir nebūtinai vyresni turintis su spaudimų problemų.
pasižiūri jų būklės, kraujo tyrimai, visa kita, viskas yra pakankamai gerai, daktarai, nu, judėkit, sportuokit, vandens gerkit, maždaug to ir užteks. Taip, o taip maždaug yra. Nu, taip, taip, nu, arba čia tau natūra ir taip toliau. Tai duodė arginino, žiūri, kad po 2-3 savaičių spaudimas grįžta į normas ir viskas, ir jau maždaug duok man į priekį ir taip toliau, čia toks kaip narkotikas tampa. Dėžėm. Jo, ir va, prašau, kartais papildas ir tokius dalykus tvarko, ir tikrai ne kažkoks stebuklingas, ne dar kažkas, kuris kainuoja centus. Jo, bet papildas nėra, jis papildo. Taip, papildo taip, mūsų, sakykim, būtent, būtent. Spragas mytyboj, polisi ten visame kitame, aš kaip faktas, tai čia tikrai, tikrai jie turi savo didelių pliusų ir tik tais reikia atsirinkti, ko kiekvienam reikia. Dabar kitas klausimas apie klientus sportuojančius, ne? Tai pas tave, tarkim, ateina klientas pirmą kartą sportuoti salę, kaip sakėm, tarkim, ten pasitrynė porą savaičių, belė ką patampė ir sugalvojo, kad pasiimsiu trenerį sportuoti. Tai kokį tu jiems siūlytum, tarkim, va irgi, jis nori masę auginti ar raumeninę splitą, kiek dienų eit, sakykim, pakartojimai, taip toliau, nu, taip. Vis tiek, manau, kad žiūrės daug tikrai, kur irgi pradeda, ten mūsų sportininkas sportuojantis, tai jau gal žinos, bet... Šiaip, iš esmės, atkreipiu dėmesį į tai, koks jo gyvenimo būdas yra. Mhm. Ką jisai veikia, ką jisai dirba, koks yra polisis ir taip toliau. Per tiek metų pagrindinė klaida yra tas, kad žmonės nori per greitai ir nori sportuoti daug. Mhm. Atėjo ir, atsakykime, nu, paimkim kaip pavyzdį, va, tas pats traumens auginimas, ane? Taip. Noriu užsiauginti ir noriu 5-6 kartus per... Įsivaizduoju, kad reikia 5-6 kartus per savaitę varyti ir taip toliau. Taip, taip, taip. Ir tu sakai, ne, palauk tau, okei, aš padarysiu full body, 3 treniruotės per savaitę, viskas. Ir tu toliau ilsėkis valgyk, atsigauk. Jo, bet jie nesupranta, jie galvoja, kad reikia dėti tiek daug sunkaus darbo iš karto. Taip. Aš, pavyzdžiui, labai pabrėžiu vieną dalyką, bent jau klientam, kurie irgi ateina, kad pagalvokit apie centrinę nervų sistemą, kad jūs gyvenime esate zokit. Nesportavę dirba, tarkim, sėdimą darbą ir jūs iš karto įmeta į tokį diskomfortą didžiulį, bet labai didžiulį. Tai faktas. Jo, kad bus savaitė, dvi, ir tikriausiai bus ne tai, kad gal kūnas pavargs, bet centrinė sistema jau tavęs nenori matyti tos pusės. Kas taip, nes lygiai taip pat, iš esmės, taip kaip šiaip įprastinis stresas, lygiai taip pat sukuriamas sporto salėje, tai lygiai tas pats yra stresas. Tai tik tais kitų pavidalų, bet mūsų smegenys ir mūsų nervai priema lygiai vienodai. Jie nesiskiria ar taip, ar taip. Tai gaunasi, aha, jūs darbę pavargstat, čia ateinat vėl be prodo pavargstat, kas gaunasi, praeina mėno laiko, viskas išsekimas, nuovargis, ai, velniai nematė tą salę, nieko čia nesigaus, nieko čia nebus, ne mano ir man to nereikia, maždaug principas būna labai dažnai toks. Tai mano visada pirminis bandymas išaiškinti, kad polsis yra lygiai, netgi dalinai daug svarbesnis negu perdėtas krūvis. Nes su krūviu jūs tiesiog nu, nieko neišlošit, o su polsiu jūs tik tais išlošit gerą savijautą, atsigavimą, regeneraciją. Žinoma, bet kokiu atveju tą polsį reikia užsitarnauti su juodu darbu salėj, bet tas darbas, net kaip ir minėjau, neturi būti 5-6 kartai. Ir būtent paminėjau full body treniruotės. Tai labai dažnai įsivaizduoju, kad, nu, aha, atėjau, man krūtinės diena, okei, nugaros kokia diena, ten rankų, kojų, pečių ir taip toliau. Nėra dar tokio, neturi tokio raumenyno, kad to reikėtų, kad to darytų. Užtenka 2-3 setų ir viskas. Ir jūs raumojais jau negyvas, jiem jau šokas ir pakankamai. Duokit tai didesnį krūvį, didesnį svorį ir progresuos be proto daug. Ir dirba netgi su sportininkais, tarkim, iš esmės, kurie jau prasportavę 10 metų, būna 8 metus ir rašo, klausia, kaip, kas ir taip toliau, peržiūri, ką jie daro ir tu subalansuoji jų polsio laikotarpį su krūvio, nes labai labai perspaudžia. Lygiai tą patį dariau ir aš daugybę metų, kol nesupratai to energetinio balanso, kiek reikia duoti krūvio, kad tu turėtum naudos, nes visada įsivaizduoji, kad aha, aš čia pasportuosiu daugiau, bus geriau. Čia unikalus atvejai yra jų. Bet tu vis tiek, kaip sakyt, kiekvienam aišku savai pagal tą savijautą nėra formulės. Ne, faktas iš tos pusės. Tarkim, yra žmonės, kurie gali per 3 kartus per savaitę sportuoti ir pasiekti žiauriai gerų rezultatų. Atrodo, okei, viskas juda gerai, pridedi 4 dieną, žiūri, rezultatai stovi. Grįžti atgal prie 3. Kitam būna, kad spaudi nuo 3 prie 5 ir jisai dar geriau varo. Ir taip toliau, prie kiekvieno reikia žiūrėti, nes labai skirtingai visi priema viską. Kitas gali, irgi, kaip minėjau, kaip robotas, valgyti, kas jiems surašyta, kas jiems duota, ir jisai nepraleis praktiškai nei vieno mylo ir šventai tai padarys, o kitas
suras milijoną priežasčių, kodėl, ai, aš negalėjau, čia neturėjau laiko, čia tas, anas, trečias, ketvirtas. Ir tada tu jam jau mažini krūvio, kad jisai netgi su tais skipinimais mylų galėtų turėti maksimalų rezultatą. Labai gera mintis. Ja, nes gerai. Tas labai labai svarbu, nes žiūri, vat, kaip ir minėjau, su žmonių tą gyvenimo būdą, kaip jie gyvena, ką jie veikia ir požiūris į visą tai. Nes tikrai ateina labai didelė dalis žmonių tokia motivuoti, kurie nori varyti. Ir okei, tu pasižiūri ir ta motivacija jiems užtrunka na, savaitę, dvi savaitės, gal daug dievę mėnesį. Nu ir po to maždaug, ai čia per tą mėnesį, nu daug kažko neįvyko, taip toliau, nu biškiai atsileidžia, atsileidžia. Ja. Nu okei, nu gerai. Dirbsim biškutį kitai, pakeiti pozicijas, visą kitą. O kitas, aha, padirbau toks, ateina, sąlyginai nelabai motivuotas. Nu, okei, ten po mėnesio laiko žiūri, kad jo ta motivacija priešingai auga. Be proto, didėja, didėja, didėja ir beprotiškai nori varyti. Tai vat, sakykim, netgi kaip pavyzdys, mano vienas sportininkas, dabar kuris dalyvavo, naujokose Lietuvos čempionate užėmė 6 vietą ir visą pasiruošimą jam buvo beproto sunku. Morališkai, beproto. Laikytis mitybos ten. Visko, taip režimo, taip toliau, irgi jam tiesiog buvo tiesiog sunku morališkai. Ir viskas, buvo pasakęs, viskas, nu čia mano paskutinis pasiruošimas, daugiau, nu ne mano. Po varžybų toks entuziazmas, užsidegimas, motivacijos per kraštus kyla, taip toliau nori varyti. Impricas, aš nevalgysiu. Jo, vos ne taip, žinai, iš tos pusės. Ir viskas, jis jau laukia, kada mes galėsim pradėti vėl ruoštis kitam sezonui ir taip toliau. O va, ta motivacija, jinai labai labai stipriai kinta. Ir prie tos motivacijos kartais reikia pritaikyti ir būdus, ką duoti klientui. O tai dabar pats treniruojasi, tai dabar splita kokį, nu, tarsi ne splita gerai, kiek kartų savaitį sportuoji pats? Keturis. Keturis, tai dar jau įsidoji dvi eini, vieną laisvą, dvi eini, ar kaip? Oh. Ar pagal jausmą tiesiog, tarkim, tą dieną jauti, kad... Ne, šiaip dažniausiai, vat, sakykim, dabar paskutiniu laikotarpiu taip, kad pas manęs antradienį, ketvirtadienį ir šeštadienį, sekmadienį. O, kaip įdomiai. Nu jo, nes dažniausiai, žinai, kaip buvo sakykime, ten pirmais antradienis, ten trečianis off, ketvirtadienį, penktadienį. Taip, taip, tai vat, sakykim, man, kadangi tikrai darbų yra daug ir nelabai spėjai savaitės eigoj kai kuriuose dienose, nu, gali spėti, aišku, bet kokiu atveju, nu, bet kodėl man įsistumti savai diskomfortą, kai aš galiu pasidaryti savo komfortą sekančią dieną, kai aš žinau, kad aš čia turėsiu mažiau darbų, turėsiu ilgesnį laiko tarpą ir aš galėsiu savo komfortiškai, nesukdamas galvos, pasidaryti treniruotę. Maksimaliai stiprią, atsistatyti, atsigauti ir toliau dirbti, negu ten bandyti įsikišti ir suksiu pastoviai galvoju, kad ai, čia kaip čia spėti, kas dar anas, jau kenties treniruotės kokybė, tu nepadarysi preso, neprasitemsi, žiūrėk, sutrumpinsi pertraukas, nebeatsistatysi, tavo jėgos parametrai kris ir taip toliau, tai nu, taip. Laviruoji į tos dalykus dar prie viso to. Kardio, darai kardio ar nedarai? Kokia tavo pozicija ties kardio darimu? Aš ne vien tas riebulų degimo, bet širdies veikla. Tai sakykim, kadangi pas manęs įprastai aš kiekvieną dieną tarp 15-18 tūkstančių žingsnių suvaikštau. Tai blogas kardio. Tai va, tai šiuo atveju nedarau. Kai ruošiuosi varžybom šventai kiekvieną dieną. Tai dabar šunį pasiėmė, tai galėsi visko pasivaikšti, kad 30 štukų. Tai dabar su juo, tai jau kai praauks, jau tikrai bus reikalų. Nu, jis iš vis ten temsta. Beprota, bus linksma. Tai vat sakykim, šiaip bendrai paėmus kardio, aš labai už kardio. Vien dėl to, kad įprastai irgi didžiosios dalės žmonių gyvenimo būdas yra sėslus. Kas? Atsikėlė iš namų, įsodina išikna į mašiną, į darbą, vėl į ankėdės. Dažniausiai čia iš esmės ofisas, visa kita, pasižiūri, dienos jeigoje sutripsi 2-3 tūkstančių žingsnių, vėl iš ofiso į mašiną, nu tada namo gal daug dievė į džymą. Nu ir dažniausiai maisto apsipirkimas per Barborą. Šiuo metu, ja. Tai čia, žinai, nu tai va, tai ir gaunasi. Tai tada tokiu atveju tu nori, nenori, esi priverstas įtraukti tą kardio tiek žmonėm, kad jie išsijudintų, nes bet kokiu atveju, kuo daugiau atitinkamo krūvio, to daugiau kažkas vyksta. Tai ir vėlgi tas pats masės auginimo laikotarpis, kuomet mes norim ir sako, kuomet sunkiai auga svoris man ir taip toliau. Kartais užtenka pridėti kardio ir svoris pradeda augti netgi prie to pačio maisto. Nes tu sukuri terpę tam, kad maistas pradėtų būti absorbuotas. Ai. Taip, tai jeigu, sakykim, tu jau sukūrėjai tą energetinį balansą, kuris tavo organizmas yra maksimaliai, ląstelė yra pakankamai pilna ir jinai tiesiog jau yra perkišta ir saliginai padususi.
Tai tu sukuri impulsą kitokiu būdu, ne svorio parametru, o tiesiog kardio veikla, atidarydamas kitą terpę, kaip organizmas gali imti tą maistą daugiau. Taip, vien dėl to, kad ir skaidulas kitas pajungia, taip, taip išeina. Taip, viskas iš esmės gaunasi, gaunasi ląstelės susitraukimo dažnis, deguonies gavimą. Kuo daugiau gauni deguonies, tuo geriau maistas absorbuojasi, tuo jisai geriau pernešamas į ląstelę. Taip, to pagrindu gali organizmas ne tik didėti, bet jisai gali kartu ir sveikesnis būti, kartu mažinamas uždegiminius procesus tokiu pobūdžiu, kaip ir minėjau, imdamas maisto daugiau.